Sveiki. Išnagrinėkime to paties kampo sinuso, kosinuso, tangento ir kotangento sąryšius. Nusibraižykime vienetinį apskritimą ir atidėkime jame kampą alfa. Taškas A yra kampo alfa spindulio susikirtimas su apskritimu. Taško A koordinatės nuleiskime į X ašį, būtų taškas B, nuleiskime į Y ašį, būtų taškas C. Ir žinau, kad jeigu mano trikampis A, B, O yra status ir O, A spindulys yra lygus vienetui, statinis esantis prieš kampą padalintas iš vieneto būtų sinusas, todėl parašau, kad štai ši atkarpa O, A, O, B yra sinus alfa, o atkarpa O, B yra statinis esantis prie kampo padalintas iš įžambinės vieneto būtų kosinusas. Todėl ir pažymėjau, kad taško A koordinatės yra kosinus alfa ir sinus alfa, atidėto kampo alfa. Žinau, kad tangentas yra statinis esantis prieš kampą, padalintas iš statinio esančio prie kampo, todėl galėsiu parašyti, kad tangentas yra sinusas alfa padalintas iš kosinus alfos. Analogiškai kotangentas alfa yra statinis esantis prie kampo kosinus alfa padalintas iš statinio esančio prieš kampą sinus alfos. Turime jau dvi formulės. Dabar pabandykime atlikti pirmąją užduotį. Mums reikia įrodyti, kad sinusas kvadratu alfa plus kosinus kvadratu alfa yra lygus vienetui. Tai yra pagrindinė trigonometrinė tapatybė. Parašau, kad trikampis ABO yra status ir jam tinka Pitagoro teorema, kad OA kvadratu įžambinės kvadratas yra lygus statinių kvadratų sumai, tai yra OB kvadratu plus AB kvadratu. O A yra vienetas, OB yra kosinus alfa, AB yra sinus alfa. Todėl pakeliu atitinkamai kvadratu ir įrodėme pagrindinę trigonometrijos tapatybę. Dabar pabandykime įrodyti, kad tangentas alfa kart kotangentas alfa yra lygu vienetui. Tam prisiminkime mūsų gautas formulės, kad tangentas alfa yra sinusas alfa padalintas iš kosinuso alfos. O kotangentas alfa yra kosinusas alfa padalintas iš sinuso alfos. Kaip matome, mūsų sinusai susiprastina, kosinusai susiprastina ir tikrai gaunam vienetą. Aišku, kad mūsų vardiklis negalėjo virsti nuliu, todėl parašyčiau, kad kosinus alfa negali virsti nuliu ir sinusas alfa negali virsti nuliu. Tai yra, mūsų alfa negali būti taip, kaip parašyta, pi iš dviejų kart k. Dabar įrodykime, kad posūkio to paties alfa tangentą ir kosinusą sieja štai ši lygybė. Mes žinome, kad tangentas yra sinusas padalintas iš kosinuso to paties kampo alfos. O kadangi buvo pakelta kvadratu, todėl galiu ir sinusą pakelti kvadratu ir kosinusą pakelti kvadratu. Susitvarkykime šią kairėje lygybės pusę. Su bendra vardiklinkime, gauname bendrą vardiklį kosinusą kvadratu alfa. Vienetui trūksta kosinuso kvadratu alfa kaip papildomo dauginamojo, todėl parašau,
gaunu kosinusą kvadratu alfa plus sinusą kvadratu alfa. O žinome, kad sinusas kvadratu alfa plus kosinus kvadratu alfa yra lygu vienetui. Štai ir gavome ryšį, kad vienetas plus tangentas kvadratu alfa yra vienetas padalintas iš kosinuso kvadratu alfa. Čia alfa negalėjo būti pi iš dviejų plus pi k, nes tada kosinusas virstų nuliu, o kosinus alfa negali virsti nuliu. Jei bandytumėm įrodyti sąryšį tarp kotangento ir sinuso, analogiškai galėtumėm vėl parašyti, kad kotangentas kvadratu alfa yra kosinusas kvadratu alfa padalintas iš sinuso kvadratu alfos. Su bendravardiklinus gauname bendras vardiklis yra sinusas kvadratu alfa ir skaitiklyje gauname vėl sinusą kvadratu alfa plus kosinus kvadratu alfa, o tai juk yra vienetas. Štai dar viena formulė. Ryšys tarp kotangento alfos ir sinuso alfos. Prisiminkite ir užsirašykite šias formulės, kurias jau mes įrodėme. O dabar jas išmokime taikyti. Pabandykime padaryti užduotį A, kur prašo sinusą kvadratu alfa plus kosinus kvadratu alfa, plus tangentą kvadratu. Suprastinti. Mes pastebim, kad sinusas kvadratu alfa plus kosinus kvadratu alfa yra lygus vienetui. Todėl neperrašau sąlygos, o parašau vienetą iš karto. Liko prie vieneto pridėti tangentą kvadratu alfa. O mes ką tik įrodėme, kad vienetas plus tangentas kvadratu alfa yra vienetas padalintas iš kosinuso kvadratu alfos. Tai ir būtų A eilutės atsakymas. Eilutėje B. Skliausteliuose mes turime vienetą plus kotangentą kvadratu alfa. Mes įrodėme, kad vienetas plus kotangentas kvadratu alfa yra vienetas padalintas iš sinuso kvadratu alfos. Todėl tą formulę ir panaudojame. O kadangi prašo padauginti iš sinuso kvadratu alfos, matome, kad sinusai kvadratu alfa susiprastina ir turėsime atsakymę vienetą. Kaip suprastinti eilutę C, kurioje yra vienetas plus 2 sinusai alfa padauginti iš kosinuso alfos, o vardiklyje yra skliaustukose kosinusas alfa plus sinusas alfa ir pakelta visi skliaustukai kvadratu. Vietoj trigonometrinio vieneto mes galime įsirašyti, kad tai yra sinusas kvadratu alfa plus kosinusas kvadratu alfa. O 2 sinus alfa ir kosinus alfa palieku stovėti pašonėje. Gauname skaitiklį sutvarkyti, o vardiklyje mes pakeliame kvadratų sumą ir gauname kosinusas kvadratu alfa plus dviguba abiejų skaičių sandauga, tai yra 2 kosinusai alfa ir sinusas alfa sandaugoje, ir plus sinusas kvadratu alfa. Matome, kad mūsų skaitiklių su vardikliu yra visiškai vienodi. Todėl atsakymas eilutės C bus vienetas. Pabandykite suprastinti ir padaryti kitas eilutės. Jei sąlyga mūsų prašo įrodyti, ar teisinga yra lygybė, kad teisinga, mes atliksime tai taip pat taikydami formulės. A eilutėje perrašau kosinusą alfa, o vietoj tangento kvadratu alfa
iš karto parašau sinusas kvadratu alfa padalintas iš kosinuso kvadratu alfos. Reikėjo jį padauginti iš kosinuso alfos. Matome, kad mūsų kosinusas kvadratu su kosinusu susiprastina ir lieka kosinusas alfa plus sinusas kvadratu alfa padalintas jau iš kosinuso alfos. Reikia subendravardiklinti. Bendras vardiklis yra kosinusas alfa, o skaitiklyje gaunam kosinusą kvadratu alfa plus sinusą kvadratu alfa. O tai yra trigonometrinis vienetas. Štai ir įrodėme lygybę, kurią reikėjo A eilutėje padaryti. Tą patį uždavinį aš galėjau spręsti ir kitų būdų. Tai yra, pastebėjus, kad kosinus alfa ir kosinus alfa yra bendras dauginamasis, kurį galima iškelti prieš skliaustukus, skliaustukuose pas jūs liktų vienetas plus tangentas kvadratu alfa. Ir galėtumėt pasakyti, kad kosinus alfa palikus skliaustukuose turime formulę vienetas padalintas iš kosinuso kvadratu alfa. Vis tiek gautumėm atsakymą vienetą padalintą iš kosinus alfos. Pasirinkite, kuris jums būdas labiau patinka, juo ir padarykite. Dabar norėsiu išspręsti, tarkime, eilutę C. Kitas eilutės paliksiu jūsų savarankiškam darbui. Vietoj tangento alfos parašau sinusas alfa, padalintas iš kosinus alfos. Vietoj kotangentos alfos parašau kosinus alfa, padalintas iš sinuso alfos. Kadangi yra sudėtis, bendra vardiklinu. Bendras vardiklis yra kosinusas alfa, padaugintas iš sinuso alfos. Su bendra vardiklinus gaunu skaitiklyje sinusą kvadratu alfa plus kosinusą kvadratu alfa. O tai yra trigonometrinis vienetas. Vardiklyje turėsime sandaugą sinus alfa kart kosinus alfa, nes sandaugoje narius galima sukeisti vietoje. Gavome lygybę, kurią mes ir turėjome įrodyti. Jei sąlygoje yra duota, kad sinus alfa yra minus 4 penktosios, o alfa yra ketvirtame ketvirtyje, tai yra kampas nuo 270 laipsnių iki 360 laipsnių, ir prašo apskaičiuoti kosinus alfa, tangent alfa ir kotangent alfa, man reikės prisiminti formulės, kad sinusas kvadratu alfa plus kosinus kvadratu alfa yra lygu vienetui. Įsirašius vietoj sinuso minus 4 penktasias ir pakėlus kvadratu, mes gauname lygybę, kurioje nežinomas yra tik tai kosinusas alfa. Gaunu 16/25 plus kosinusas kvadratu alfa yra lygu vienetui, todėl kosinusas kvadratu alfa bus iš vieneto atimti 16/25. O tai būtų 9/25. Skaičiuojant kosinus alfa, turėčiau ištraukti šaknį ir parašyti, kad tai bus šaknis iš 9/25. Nepamirštu priekyje parašyti plius minus ženklą. O tada nagrinėjame duotą ketvirtį. Duotame ketvirtyje, ketvirtame ketvirtyje, mes žinome, kad kosinus alfa ketvirtame ketvirtyje yra daugiau už nulį. Sinus alfa, priminsiu, yra mažiau už nulį. Todėl tangentas alfa ir kotangentas alfa taip pat būtų mažesnė už nulį. Pasirenkant atsakymą apskaičiuoto kosinuso, mes rašytumėm, kad kosinus alfa yra 3
penktosios, nes ketvirtis buvo ketvirtas. Dabar pabandykime apskaičiuoti tangentą ir kotangentą. Mes žinome, kad tangentas alfa yra sinusas alfa padalintas iš kosinuso alfos. Beliko mums tik tai įstatyti reikšmės. Minus 4 penktosios padalintos iš 3 penktųjų bus minus 4 trečiosios, o tai yra minus 1 sveikas ir 1 trečioji. Kotangentą alfa skaičiuojant, aš net formulės nerašau, o tik tai pasakau, kad bus paprasčiausiai atvirkščiai minus 3 ketvirtosios. Štai ir mūsų visi atsakymai. Kosinusas alfa būtų 3 penktosios, tangentas alfa būtų minus 1 sveikas 1 trečioji ir kotangentas alfa būtų minus 3 ketvirtosios. Pabandykite kitas uždavinio dalelės padaryti savarankiškai. Štai ir dar daugiau formulių taikymo. Pabandykime suprastinti reiškinį eilutės A. Nepamirškite, kad tangentas nuo minus alfos kampo yra minus tangentas alfa. A eilutėje tai ir pritaikau. Parašau iš karto sąlygoje, kad turėjau minus tangentą alfa. Buvo padaugintas jis iš kotangento alfos. O dar tangentas alfa pridėtas padalintas iš kotangento nuo minus alfos kampo. Kotangentas turi lygiai tokią pačią savybę ir pasirašo minus kotangentas alfa. Todėl mes parašysime šį čia minus kotangentą alfa neperrašant sąlygos. Žinome, kad tangentas alfa kart kotangentas alfa yra lygus vienetui, todėl rašau minus vienetas priekyje, o pliusą dalinant iš neigiamo skaičiaus gausiu minus ir dabar galiu įsirašyti. Tangentas alfa yra sinusas alfa padalintas iš kosinuso alfos, o jei manęs prašo padalinti dar iš kotangento alfos, tai aš iš karto parašau, apversdama kotangento trupmeną ir rašydama skaitiklyje, kad tai bus sinusas alfa vardiklyje kosinusas alfa. Gauname minus vienetas minus tangentas kvadratu alfa. Minusą pastebim, galim iškelti prieš skliaustelius ir gausim vienetas plus tangentas kvadratu alfa, o tai yra formulė, kurią mes jau įrodėme. Tai yra vienetas dalintas iš kosinuso kvadratu alfos. Pabandykite kitus reiškinius suprastyti savarankiškai ir nepamirškite, jei jums reikės sinusą minus alfos kampo, jūs turėsit rašyti minus sinus alfa. O jei turėsite kosinusą minus alfos kampo, jūs turėsit rašyti kosinus alfa. Norėdami atsakyti į klausimą, ar egzistuoja toks posūkio kampas beta, kad būtų abi lygybės teisingos, tarkime, išspręsiu eilutę A. Nepamirškite, aš lygiai taip pat galėsiu patikrinti, ar sinusas kvadratu beta plus kosinusas kvadratu beta yra lygus vienetui. Todėl jums beliks tik tai patikrinti, ar ketvirtas padalintas iš 41 ir pakeltas kvadratu plus 40 padalintas iš 41 ir pakeltas kvadratu. Ar lygų vienetui klaustukas? Jei lygybė bus teisinga, toks posūkio kampas beta yra. Jei ne, tokio betos nėra.
O kaip daryti, jeigu yra duoti tangentas ir kotangentas? Tai yra dar lengviau. Nepamirštat formulės, kad tangentas beta kart kotangentas beta yra lygus vienetui. Todėl įstatote ir tikrinat, ar 5/9 kart 1/8 ar yra lygu vienetui. Jei lygybė teisinga, atsakysite taip, kad toks beta yra. Jeigu ne, paskaičiuokit ir pasakykit ne, tokio kampo betos nėra. Pasitikrinkit. Analogiškai padarytumėt ir B ir D eilutės. O jei prašo suprasinti ir tada apskaičiuoti jo reikšmę, jeigu duotas yra, tarkime, sinus alfa yra 0/7, vėl mes atliekam prastinimus. Perrašau sąlygą 1 minus sinus alfa ir kosinus alfa perrašau, o vietoj kotangento iš karto parašau kosinusas alfa padalintas iš sinuso alfos. Mato, daugyboje galėčiau pratesti trupmenos brūkšnį ir pastebėti, kad sinusai alfa susiprastina. Ir mes gauname vienetą minus kosinusą kvadratu alfa. Žinome, kad vienetas minus kosinus kvadratu alfa yra sinusas kvadratu alfa, nes sinusas kvadratu alfa plus kosinusas kvadratu alfa yra lygus vienetui. O jeigu sakau, kad sinusas kvadratu, noriu jį susirasti, tai žinot, kad tai yra vienetas minus kosinusas kvadratu alfa. Todėl man dabar belieka tik tai vietoj sinuso alfos įrašyti duotą skaičių ir jį pakelti kvadratu. Atsakymas uždavinio būtų 0/49. Sėkmės taikant trigonometrinės formulės.